Treneri, jūsų mintis apie šias rungtynes? Aišku, važiavom čia, žinojom, kad Gilmanam yra labai nelengva, nes taškų nėra. Po trijų turų mes tikėjomės, kad pradžia bus mums labai tokia sunki, paprasčiausiai. Bet mes dar kažkur tai apie pusę kėlinio gana neblogai taip kažkur tai laikėme, bet grinai pralošėm pirmo kėlinio antrą pusę. Grinai pralošėm ir aiškinsimės, kodėl tai įvyko. O antram kėlinį jau kažkur pagerėjo žaidimas, jau pradėjo kontrolę kamuolio būti ir sukūrėm keletą neblogų progelių. Ir gaila, nerealizavom. Ir visas yra mūsų pralaimėjimas. Aišku, labai gaila, vėl iškrito keli žaidėjai man. Išvežė ligonę gražiai, Rukužai čiurna ištynusi. Nežinau, kai čia yra sunkus epizodas. Bet, sakykime, antrasis kėlinys jau buvo kur kas geresnis nei pirmasis. Na, buvo geresnis, tai, nes rūbinį pasišnekėjome ir geriau, paprasčiausiai, gal mes pasakysiu taip, išėjo pakontroliuoti kamuolį. O tikslesnių pasų biškėlis padarėm, pasitikėjimas atėjo ir mes pradėjom kontroliuoti faktiškai antrą kėlinį, žaidėme iki Germano pusėje. Nu, tai čia yra labai svarbu, o pirmam kėlinį tas mums nepavyko. Mes padarėm po pirmo kėlinio matę du keitimus. Ir tie keitimai, aš galvočiau, pasiteisino, nes pradėjom kontroliuoti, pradėjom išėti atakas. Bet sakau, realizacija, nėra įvarčio. Gali kiek nori daryti, bet nėra įvarčio, nieko nepadarysi. O futbolas tai susidaro iš įvarčių. Ar ta rinktinių pertrauka turėjo kažkokį įtaką jūsų komandos žaidimui? Ne, mano žaidimui, aš pasakyčiau, neturėjo. Visiems sąlygos vienodas, aš pasakysiu, buvo. Bet aš tikėjausi, kad atsistatys žaidėjai traumuoti, bet matom, vėl netekome. Į taip nėra trijų, dabar dar dviejų, tai vėl man, kaip yra, taip yra, reiks kažkam žaisti vis tiek. Ar neaišku, kada Kūgys grįžta į rikiuotę? Ne, Kūgį mes be gegužės mėnesį nematysim. Kūgį, Butkus, aš tikėjausi, kad ir žiausis tos Butkus, bet Butkų irgi problemos, čia dar kokios. Balandžio tik tai antroji pusė matysime. Lygiai matom, mes Timytė nėra žunioro. Ir lygiai taip pat. Ir tik tai balandžio gal antroji pusė. Taip pat šiandien dar jeigu gražys, jeigu ten Rukužą. Daug bėdų yra. Supratau, ačiū.